Matyti, vedam paskaitas. Mantas gal daugiau tos tai papasakos gerai eigoje ir, žodžiu, tikrai bus įdomi paskaita, tai linkiu sėkmės. Gerai? Perdodu. Tai galbūt kažką darau teisingai. Šiandien noriu su jums pasidalinti, tai visai smagu būtų padaryti tokį kaipo dialogą, sužinoti, pavyzdžiui, jūsų klausimą. Jo, tai tiesiog yra neuronų, tai atsiranda kažkoks stimulas, tada įvyksta galvoje tam tikra reakcija, būna mūsų konkretus veiksmas ir mes gaunam konkretų rezultatą atgal. Kas dažnai vyksta, tai žmonės mėgsta kartoti tas pačias rutinas. Tai yra tas pats dirgiklis, tas pats veiksmas ir visada yra tas pats rezultatas. Tik tai dažniausiai būna noras neturėti to paties rezultato. Kartais savijautą, ypač pačioj pradžiai, būna žmonės pakeičia visas jungtis tam tikroj srity, bet nenumato, kad kasdieniai rutinai, kad įveiktų didelis pokytis gyvenime. Drugelio efektas. Čia man maraton ar ten, arba kai žmonės. Kadangi dalis mūsų minčių yra įpročiai, tokie nesąmoningi, tai mes apie 50... Kaip gal 50 000 minčių per dieną? Nesukuriam, o patiriam. Nes mintis kaip po tokias yra tiesiog šalutinis rezultatas. Jeigu ribos. Viena yra aukštesnioji, kita yra žemesnioji. Čia yra, nežinau, žolę rūkom, bet narkotikų rimtų nevartojam. Ne? Nes tai yra kur kas žemiau. Kūnas atpažįsta konfiguraciją tam tikrų įsitempusių raumenų ir sugalvoja, kad okei, reikia paleisti laimės hormonų. Ir paleidžia. Užtenka įkvėpti giliai, išsitiesti, atloš pečius atgal ir tu jau jauties kitaip. Ilgiau tai pastovi, užsipildo visas pradeda galbūt drebėti arba ieškoti kampą. Ir galiausiai kas nutinka, jisai tą pradeda suvokti ir tada vėl pradeda dar labiau nervuotis. Ir galvoti, aš jau nervuojuos, aš nervuoju. Ir dažniau sukas ratas, ir vėl sukas, ir vėl sukas, ir vėl sukas, ir vėl sukas. Ko norėčiau daryti daugiau? Noriu daugiau anksti atsikelti. Noriu pradėti sportuoti. Noriu... Ir kažkurio momentu tiesiog nusibodo. Ir pradėjau... Tai rodas. Ir galiausiai pradėjau visai tai bėgioti. Ir vis pradėjau galvoti, kur šitam visam rate reikia kažką pakeisti, kad tai būtų dar efektyviau. Kuriam gyvenime pradedi prisiminti šitą lentelę. Kai kitą kartą pakliūni į tą pačią situaciją, tu atsimeni, kas buvo, reikės pagalbos. Ir šitoj vietoj, ką aš labai iš tikro mėgstu siūlyti, tai yra ieškoti, ar tai būtų stebint save, ar šita gelmė žino, kad esi nuostabus. Žingsnis daryti visada būna baisu, nes protas nori tempt atgal. Bet tiesiog reikia tą balsą nutildyti, jį nekreipti dėmesio, šiek tiek. Ir jį nustumti šoną. Bet ką, kas trukdo, padėti šoną bent jau trumpam. Susitarkim, galima tiesiog susitarti su savim. Šiandien aš pasitikiu savim. Ir priimsiu sprendimus pasitikinčiai. Ir savaime išjų. Tai va. Iš principo, metas klausimų. Čia priklauso nuo klausimų. Kuriuo, bet... Matematika atėjo, pasidalino savo patirtimi, vizijų organizacijos padėtį, įteiksim tau. Ir čia knyga, jau Grimas yra rėmė, knyga Žuvėdros klyksmas, tikrai rekomenduoju visiems paskaityti, labai pakeičia taip mąstymą, suprasti kitą žmogų. Geras, man pasitačiu. Gražu, tai yra taip gražu. Gražu, vaikai. Čia sakai, kad moteriškai sakau, jūsų vaikas, labai panašus pas nevyriškai. Panuoti tokį šviesus, nesavo čia neįmų. Nelabai galėčiau padalyvauti pasičiaužinai. Tai va, tai aš žinau, kad reikėtų dabar atvabu. Norėčiau paklausti, kodėl jūs pasirinkti mūsų informacijos šią temą? Tai iš principo todėl, kad yra svarbu žinoti, kas vyksta žmoguje, kas vyksta tavo viduje. Tam, kad galėtum pasiekti daugiau negu įprastai siekia. Arba bent jau suprasti tuos procesus, kurie daro įtaką tam, kaip tu jautiesi, tam, ko tu nori, tavo mintims ir tavo rezultatams, kurių tu sakai kiekvieną dieną.
Tai kai tu supranti, kad iš tikrųjų, jeigu nori, kad tu gali pasiekti labai daug ir supranti, kas tave riboja, tu gali tada įveikti tuos ribojančius dalykus ir galiausiai išjudėti link tikslų, kurių tu sieki. Tai šį vakarą minėjau, sakau, gal kažkokią tematinę Amerikos vakarą padaryti arba emigracijos apie temą. Ne, nebūtinai čia daimą. Skaitot pranešimą kurčiųjų auditorijai. Kurtiesiems pirmą kartą. Tai tiesiog tokia patirtis. O sakykime, yra skirtumas girdinčiųjų auditorijoje ir kurčiųjų auditorijoje. Jeigu ką gautų, Iš tikrųjų yra, iš vienos pusės tai yra iš tikrųjų, pirmas dalykas, publika reaguoja kitaip. Tai yra, nėra to tokio betarpiško ryšio su žmonėmis. Nes tai, kad tu sakai, keliavo dar per vertėją. Ir vienas dalykas, žmonės, jie nesureaguoja į tos mažus dalykus, kuriuos tu bandai dar padaryti. O to pačiu, nežinai, su vertėju, kaip jisai tiksliai tą išverčia. Tai, kad tu sakai, ir kaip žmonės suvokia. Dėl to yra visada toksai, ar viskas gerai ar ne, ar viskas gerai ar ne. Turėjai kur kas mažiau grįžtamojo ryšio iš pačios publikos, negu įprastai. Stendas, matai, susitvarkė, viskas Tuo pačiu dar ir pati publika yra kitokia negu esi įpratęs ir šiaip negu pats suvoki pasaulį. Ir tu tiksliai nežinai, su kokiais iššūkiais jie susiduria. Ir dėl to kartais būna sunkiau, aš galvoju, pasakyti taip tiksliai, ką reiktų daryti arba kaip reiktų galvoti, nes kontekstai skiriasi. Ir tiesiog taip yra. Vadinasi, kai jūs pasakojat, jūs norit to grįžtamojo ryšio, kad jie reaguotų. O su girdinčiais iškart yra tas ryšys, grįžtamasis ryšys. Su girdinčiais jisai yra betarpiškas. Ir būna galima tiesiog matyti iš emocijų, matyti iš to, kaip žmonės juda ar nejuda, kai sėdi, kokios jų veido mimikos. O čia yra pagrindė, visas dėmesys yra ne į tave ir ne į tai, ką tu rodai, o į vertėją. Dėl to. Kurčiųjų veidai ramus, taip? Taip. Kurčiųjų veidai ramus. Ta prasme, mimikos, jūs nematėte, ta prasme, kad jie iš mimikos parodo? Jos yra mažiau ir jos netokios staigios. Mažiau. O ta prasme, girdinčiųjų daugiau mimikos yra, iš veido galima iškart suprasti, ką jie jaučia, jų emocijas? Jo, šiek tiek greičiau. Tai yra labai greitai viskas vyksta. Tu gali pasakyti, čia viskas yra galbūt nuo informacijos greičio. Tai yra, kad, nes gavosi, kad ten tai betarpiškai, tiesiog tiesiai viską pasakai, nes dalis dalykų vyksta to pačiu, priklauso nuo intonacijos, kurią sakau, priklauso nuo kūno kalbos, kurią aš rodau. Ir kai visas dėmesys yra ne į tave, tu negali net su kūnu kalbėti, nes visas dėmesys yra į vertėją. Tai jau, iššūkis. Jūsų pranešimo tikslas yra pakeisti kurčiųjų gyvenimą? Ar kaip yra? Taip? Pakeisti jų mintis? Pranešimo tikslas yra tiesiog suteikti daugiau informacijos apie procesus, kurie vyksta kiekvieno galvoje. Nes iš žinojimo ateina ir norėjimas daryti kažką daugiau. Ir galbūt ateina atsakymai į tuos klausimus, kuriuos žmogus turi. Ir mano siekis galbūt yra tiesiog duoti kelis klausimus, kuriuos žmogus gali pats savo užduoti. Ir šitai rasti atsakymą į tai, ko jis ieško. O ne pasakoti savo istoriją, kuri, mano manymu, būtų teisinga. Nes tai svarbu
kad gautų informaciją, po to kiltų jiems klausimai, kodėl, nes kurtieji nežino ir klausimų taip išeina neturi, nes trūksta tos informacijos. Iš principo tiesiog suteikia informacijos ir jinai užveda ant kelio. Tai yra šita paskaita būtent, jinai yra toksai kaip bendrinis dalykas, kuris papasakoja, kas iš vis yra saviugda ir su kuo susiduria žmogus, kuris nusprendžia jau užsiimti. Tai yra toksai bendra peržiūra, jeigu tai būtų universiteto kažkoks dalykas, tai būtų rugsėjo 1, pažiūrėkime, kas bus ir kas mūsų laukia. Ir tada žmogui gali kilti, jisai mato jau, iš ko tai susideda, jam gali kilti minčių apie tai, kas tai gali būti, ir jis tada gali nuspręsti, kur jisai norėtų gilintis pats ir kur jam reiktų daugiau žinių. Bet pagrindinius tuos dalykus vis tiek norisi duoti ir tas yra tie klausimai arba tie pagrindiniai keli būdai, apie kuriuos pasakojau, kaip tai vyksta savarankiškai, be nieko kito pagalbos, kaip pats žmogus gali nors ir dabar tą daryti. Aišku, jūs kalbate teisingai. Noriu Jums padėkoti už pranešimą nuoširdų, kad Jūs norit kurtiesiems padėti suprasti. Ir noriu paprašyti, kad Jūs gal palinkėtumėt kažko pačių bendruomenė, Jūsų palinkėjimas, gal galėtumėt į kamerą pasakyti. Ja, aš manau, kad tiesiog siekti ir bandyti. O jeigu neišeina, tai tiesiog paieškoti, kas trukdo pasiekti tai, ko siekia. Ir kartais tai būna sunku, kartais būna lengva. Bet svarbiausia yra neprarasti to siekio, tos vilties ir tiesiog judėti. Tik tai ne aklai, o pabandyti analizuoti, pabandyti ieškoti galbūt pagalbos iš šono, nebijot prašyti pagalbos iš šono. Ir galiausiai viskas vis tiek įsigyvendins. Arba nueisi keliu, kuris tavo bus dar geresnis. Ačiū Jums labai.